Kas man yra Jėzus Kristus? Sutrinkame išgirdę tokį mums asmeniškai užduotą klausimą. Apie tai popiežius Pranciškus kalbėjo Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Šios dienos mišių pirmajame skaitinyje į šį klausimą mums padeda atsakyti apaštalas Šventasis Paulius. Signore, che io ti conosca, che quando io parlerò di te, dica non parole di papagallo, dica parole nate dalla mia esperienza. Viešpatie, leisk tave pažinti. Padėk man, kad apie tave kalbėčiau ne kaip papūga, bet žodžiais gimusiais iš mano asmeninės patirties. Padėk, kad būčiau įsitikinęs kaip Paulius, kad tu iš meilės už mane pasiaukojai. Tokia turi būti mūsų jėga. Toks turi būti mūsų liudijimas. Daug žmonių save vadina krikščionimis, tačiau tai tik žodžiai, o ne tikras šventumas. Tikras šventumas – liudyti gyvenimu viską, ko Jėzus mus išmokė, ką pasėjo mūsų širdyse.